varžybom pasiruošti daug nieko nereikėjo. Sumontuota porą padangų gale. Nuplovė mašiną, patikrinu skyšius. Dar reikės ant keltuvą pasikelt. Perint varžtus visus, bet tiek to pasiruošimo ir reikia, kai mašinas nesudužai. Tai iki Marijampolės dabar. Šiandien trečiainis. Tai ketvirtadienį reikia viską susikrauti. Penktadienį antralo, šeštadienį šitą anksti būt trasoj. Kas kačerginiai biškių iškniso, tai durų tarpas šito vietu sumažėjęs. Brūžinasi į pačias duris. Čia viskas nubrūžinta. Važiuoji, girgžda. Kėbulas biškių lankstasi. Atrodė, kad pastumėjau biškių duris į priekį. Na, bet jeigu netingėsiu, reikės Marijampolėj dar kartą biškių pasistumti. Kurį laiką ieškau, kur prisiknis prie mašinos, bet nieko nerandu, viskas tvarkoj. Skysčiai tvarkoj, viskas variklio vietoj, ok. Su torkrakčiu perėjau visą važiuoklę. Nieks neatsilaisvinę, nėra prie ko prisiknis. Tai pamėginau biškį patiesinti šitą sparną. Na, aišku, tas tiesinimas tai toks gan paprastas. Padaužyti plaktukų iš vidaus. Na, bet biškį nesigavo ir šitą lempą sidaužo dar labiau. Gaila, bet well. Čia gal biškį geriau atrodys viskas. Ne, manau, aišku. Nelabai čia kas geriau atrodys. Na, bet savat galiu pasiruošti. Thank you.
bandomai. Jo, bet pasirinkit dar. Gerai. Padarys čia su Europos Sąjungos vėliavėlė, žinok. Padarys tokį patį. Ne, tai daro jūs valgės. Ištiesinsiu su plaktuku. Be bamperio. Šitaip atrodo. Biškį tarpelis padidėjo. Nu, bet laikas įdengtas dar vienam runui. Užteks. Prieš Lūrinkų važiuoju. Kas rūkštis, lėkikas, tai... Nu, niska, laikykis. Mm-hmm.
Laurinku. Karai, čia greitai važiuoja, bičiuk, greitas jisai, da. Bet maladės, gabilo.